Mes pradėjome ūkininkauti turbūt 92 metais, kai susitokėm. Pradžioje aš tas ūkininkavimas keli hektarai mačiutės atsiėmėm, kelios karvės ir po to kažkaip, nežinau, nu tokia, iš kur ta mintis tokia kilo, kad reikia su tom karvėm čia pajus šitas fermas. Nusipirkam juos, aišku, buvo be langų, be durų, be nieko, tik tai, kad sienos ir šiokie tokie stogai. Bet palengva, va taip ir pradėjom, tų karvių paskui daugiau. Tada, kad įrangos melžimo rankom nemelžtai važiavom į Suomiją, išsimontavom pas ūkininką, seną įrangą parsivežėm, ten pigiai nusipirkę, nes čia nu tos kainos buvo neįkandamas. Na, taip ir pradėjom kažkaip, o paskui, va, taip gavos, kad, aišku, gal ir keistas dalykas tas gyvulininkystės ūkis, Kėdainių rajone, kur žemės geros. Bet taip jau pas mus mišrus ūkis, taip gavosi. Ne, racionus mums Vydas sustato visą laiką. Ir būtent vatis kažkaip, nežinau, išmokino patikėti tuom. Mes pirmas tik, kai mums tą racioną sustatė ir kada šitą, kai reikėjo savo tą kombikormą malt, ir ten jis kiek prirašė priedų, tai man pasišiaušė plaukai. Ir aš galvoju, tėve, čia tiek reiks įdėti. Na, ir taip atrodė keistai ir nelabai norėjom, bet taip nusprendėm. Nu, pasižiūrėjom šito mėnesio pieno tyrimo rezultatus, viską sudedam, ką liepė. Ir pasižiūrėjom tada po mėnesio, kiek pakyla pienas, kiek pakyla tas koeficientas, nu, primilžiai. Ir ar atsipirks tai, ką įdėjom. Nes be tokio paskaičiavimo, nes mums tai buvo labai, mes anksčiau tik susimaldavom savus miltus, nu, ten juokas. Ir ta ką reikėjo įdėti, tai mums ten buvo labai brangu. Bet tada įdėjom ir taip jau gana ščyrai pasiskaičiavom, pažiūrėjom ir tikrai pamatėm, o dar įskaityti reikia dar karvių sveikatingumą. Visą ko neįvertinsi, tais pinigais tiesiog nepasimato ir jų susisėklinimas ir viskas. Na, pamatėm, kad verta turbūt klausyti tų konsultantų ir nuo tada klausom. Primilžį numuša būtent vasaros laikotarpis. Mūsų metinis primilžis, jeigu mes visais metus šertumėm tais pašarais viduje, kaip bendrovės, kur palaidas laikymės, tai jis tikrai būtų virš 10 tonų tikrai. Bet vat vasarą jisai pakrinta, na, nieko nepadarysit, bet karvės pavaikšto, jos saulės pamato, na, irgi tam tikri privalumai. Yra tai, vat, mūsų pasirinktas toks mūsų tas pririštas tas saitinis laikymas. Na, kol kas mes taip, o ateitį žiūrėsim, kaip bus, tai va. Manau, dėl vat kas dar apie žolynus, jeigu kalbant, tai, kaip sakom, jau su racionais ir šėrimu, tai čia Vidas išmokina konsultavimo tarnybą kartu. Na, tiesiog, jeigu domiesi ir įdomu ir darai tai, ką parekomenduoja, ir tada pamatai rezultatą, dar kažkas nesigauna, vėl konsultuojas ir tiesiog labai įdomu sekti tuos rezultatus, nes ypatingai su tuo apsėklinimu karvi, jie su savo šituo echoskopu viską peržiūris, pasižiūrim kokios problemos, kaip išgydyti. Ir dauguma labai reta, kuri kad nepasigydo, na, aišku, yra tokių, bet jie ir pasako chroniškai, šitos jau nebeverta gydyti, tiesiog jau brokuoti reikės ir mes taip tikrai ir dar be viso šito. Po kontrolinio melžimo, kada būna jų atsakymai, tai iš tų pieno visų tyrimo tų atsakymų bendra situacija matosi, kas šėrimė gerai, į kurią pusę. Tai kartais matosi tai į ketozių, kartais į acidozių pusę palinksta, ką reikia keisti pašaruose, ką reikia pareguliuoti. Ir tada tu kiekvieną mėnesį galimtis priemonių pasitaręs. Ir mes taip dabar jau taip to įsiklausydami. Ir manau, kad gana sėkmingai. Mes tikrai labai patenkinti šituo konsultavimu ir šitom paslaugom mobilios laboratorijos. Mhm.